GLT internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Sveiki gyvi, Mezon nacionalinės krepšinio lygos gerbėjai Delfi TV ir komentatorius Vilhelmas Bradladyka pradeda šią tiesioginę transliaciją iš Palangos arenos. Susitinka aikštės šeimininkai, Palangos krepšininkai, jiems iššūkį šiandieną bandys mesti absoliutus nacionalinės krepšinio lygos outsideris Molėtų Ežerūnas. Vos viena pergalė ir 10 pralaimėjimų, tokia yra svečių iš Molėtų statistika šiame sezone. Pirmoji pergalė iškovota būtent pirmosiose sezono rungtynėse, toliau seka 10 pralaimėjimų iš eilės. Na, geresnėmis nuotaikomis galima sakyti gyvena aikštės šeimininkai. Jiems pavyko iškovoti, tiesa, nedaug, vos 4 pergalės, patirti 7 pralaimėjimai. Komanda be abejo nėra patenkinta tokių rezultatų. Šiandien, aišku, ta nuotaika bandys pasigerinti. Žinoma, kad ta nuotaika būtų geresnė, reikia iškovoti pergalę prieš Ežerūną. Komandos pamažu jau keliauja į aikštę, netrukus prasidės ši dvikova. Na, galima turbūt susipažinti ir su startiniais komandų penketais. Pradėkime nuo svečių komandos. Jie ant parketo pasirodė drausmingai anksti. Taigi Ežerūnas, 9 numeris Marius Paciukonis, 13 prie komandos prisijungęs iš Marijampolės Sūduvos Mantingos Deividas Sabeckis, 11 numeris Pranas Kurdauskas, 12 Mantas Virbalas ir 14 Eimantas Narušis. Ežerūno komandą treniruoja treneris Paulius Bartkus. Na, treneris jaunas, 25 metai, tačiau yra treniravęs jau net ir Palangos komandą, buvo ir vyriausiasis treneris ir asistentas. Na, ginčo kamuolį pavyksta laimėti svečių komandai. Taigi treneris jaunas, 25 metai, tačiau jau žino, ką reiškia treniruoti komandą šiame lygyje. Taigi bus įdomu stebėti tokį, šiokį tokį sugrįžimą į Palangą. Čia atkovoti kamuolį pavyksta amerikiečiui Jonathanui Hudsonui. Aurimas Urbonas veržiasi link krepšio, čia fiksuojama pražanga, bus teisėjas fiksuoja taisyklių pažeidimą ir Aurimas Urbonas stoja prie baudų metimo linijos, turės šansą atidaryti tiek savo, tiek komandos taškų sąskaitą. Šiandieną galima susipažinti ir su Palangos startiniu penketu. 5 numeris Jonathanas Hudsonas, 3 prie baudų metimo linijos. Dabar stoja Aurimas Urbonas, pirmasis metimas tikslus. 10 komandos kapitonas Mindaugas Reminas, 34 Antanas Bertašius ir 15 naujokas Palangos komandoje Kadimas Grynas. Kanadietis prie komandos prisijungęs šią savaitę, pakeitęs Vilčių nepateisinusi kitą atstovą iš Šiaurės Amerikos, Jordaną Laufmaną. Bus įdomu stebėti, kaip rungtyniaus Grynas. Na, turbūt tiek komandos vadovybė, tiek ir sirgaliai tikisi gero
šio krepšininko žaidimo. Čia metimas iš toli, nepasiekė tikslo, vis dar 2-0. Sužaidus kiek daugiau nei vieną minutę, su kamoliu ir toliau bus Ežerūnas. Dabar gražinamas kamuolys į aikštę ir jis vaikšto palei tritaškio liniją. Pavyko su pergudravo šį sumanimą palanga ir Hudsonas įžaidžia kamuolį, veržiasi drąsiai link krepšio, kamuolys liečia konstrukciją ir atiduodamas svečiams. Išmušė palangiškis kamuolį, taigi ir toliau ataką galės pratesti Ežerūnas. Deividas Sabeckis gražins kamuolį į žaidimą. Kitol rungtynevęs Marijampolės Sūduvos mantingoje, čia žingsniai. Pranas Kurdauskas žingsniuoja. Taigi jo debiutas Ežerūno komandoje Sabeckiu išties buvo neblogas, tiesa pergalės tai neatnešė, jis vakar pelnė 21 tašką. Daugas Rėminas, iš toli metas taikliai. Ir toliau palanga didina savo persvarą, tiesa eina ir toliau, nėra įspūdinga, 5-0, beveik 2 minutės. Be taškų rungtyniauja Žerūnas ir Paulius Bartkus jau dabar prašo pirmosios minutės pertraukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Grįžtame į rungtynes. Ežerūnui nesužaidus nei 2 minučių teko pasiimti pirmąją minutės pertraukėlę, kadangi svečių komanda nežaidžia. Taip kaip norėtų komandos treneris, vakar Ežerūnas pralaimėjo Šilutėje, kaip ir sakiau, pakankamai įnirtinga kova vyko ten, 74-79 buvo pripažinta Šilutės komandos persvara, čia metimas iš toli vertas 3 taškų yra sėkmingas. Mantas Virbalas atidarė Ežerūno taškų sąskaitą, Mindaugas Rėminas. Ir štai sėkmingai sužaidęs epizodą, jis atmeta kamuolį Bertašiui. O čia 3 taškai. Na, primena šiek tiek praėjusio savaitės palangą, kai buvo žaidžiamas su Jonavos sporto klubu. Na, palanga tose rungtynėse vien per pirmąjį kėlinį pataikė 7 tritaškius. Čia pražanga polime iš vis tose rungtynėse palangiškiai sugebėjo įmesti jų net 15. Čia pirmąjį keitimą atlieka Raimondas Ambrulaitis, pasirodo aikštėje. Pranas Kurdauskas sėdasi ant suolo, neipatingai klostėsi pirmosios minutės jam, padarė ir sužingsniavo Grynas. Toli nuo krepšio buvo šis kanadietis. Čia perdavimas toks, nelabai pavyko įgyvendinti sumanimą. Ambrulaitis, Cukonis, prieš jį du varžovai, ten į pagalbą atkeliavo ir Grynas, kuris dabar užsidirba asmeninę pražangą. Tiek pirmoji pražanga tiek jam, tiek visai palankos komandai. Rezultatą švieslentė ir toliau, 8-3.
2-3 taškius pataikė Palanga, vienu tokiu metimu atsakė Ežerūnas, čia dar viena pražanga, Antanas Bertašius ten kovoje su Mantu Virbalu nebuvo teisus, susidirba pražanga, taigi bent pagal pražangas rezultatas yra lygus 2-2. Sabeckis. Na vakar šėlo rungtynėse, šiandien bent jau pirmosiomis minutės jam padaryti nepavyksta. Hudsonas. Urbonas labai gražiai randa komandos draugą. Šio metimo šiek tiek palaukus pamaščius. Yra geras ir 10-3. Dar tenka užsirišti sportinę avalynę Mariui Pociukoniui. Na, vakar Palanga buvo sumindžiota Mažeikiuose, tiesa varžovas buvo ne Mažeikių komando, o Telšiai, kurie tiesiog namų rungtynės žaidžia būtent šiame Žemaitijos mieste, čia statoma užduora, perdavimas į kraštą, metimas iš toli, išsisuka iš krepšio, visgi atrodo mina galinė linija Kadimas Grynas ir su kamoliu išliks Ežerūnas, tiesa 14 sekundžių. Šiai atakai turės svečiai. Antanas Bertašius dar kartą prasižengė, jau antroji esminė pražanga. Tai nėra geras ženklas ir į tai reaguoja Povilas Šakinis, vyriausiasis Palangos komandos treneris ir keičia Antaną Bertašių. Vietojo aikštėje pasirodo Antanas Mantrimavičius. Labai gražus perdavimas į baudos aikštelę, Kadimas Grynas prasižengė metimo laiku, taigi matysime du baudos metimus, kol kas į žaidimą. Žerūnas pataikė vos vieną tritaškį, taigi dabar Ambrulaitis stoja prie baudų metimo linijos ir turės šansą baudomis sumažinti atsilikimą. Na, pirmoji bauda. Nėra taikli. Na, antroji kur kas užtikrinčiau. Ji pavyksta vienu tašku sumažinti atsilikimą. Na, Ambrulaitis, galima sakyti, yra šios komandos vienas iš svarbiausių žmonių. Meta po 10 taškų, taip pat sugeba neblogai grumtis po lentą, atkovoja po 6 kamuolius. Taigi vidutiniškai 17 naudingumo balų renka šis komandos krepšininkas. Mindaugas Reminas ten prieš žemesnį varžovą grūmėsi, dabar tą patį daro Hudsonas. Viskas gerai, kas gerai baigėsi, galima sakyti taip, iš aišku iš Palangos perspektyvų. Hudsonas. Pamalištai tai visi suka ir arenoje susirinkę sirgaliai tiesiog atsikvėpė po šio metimo. Gražiai šioje atakoje vaikšto kamuolys Ežerūno komandoje. Visgi iš to grožio didelės naudos nėra, kadangi taškų pelnyti nepavyksta. Vitalijus Kozys žengia į aikštę pirmąjį kartą šiandieną. Kadimas Grynas sėdasi ant suolo. Na, vakar Kozys pelnė 14 taškų, kas išties yra geras rezultatas šiam jaunajam krepšininkui. Mindaugas Reminas. Urbonas. 7 sekundės atakai. Čia labai gražus perdavimas ir kokį bloką čia Aurimui Urbonui išrašo Ambrulaitis. Bravo jam. Atrodė ten jau išties tobulai sužaidė Palanga, tačiau Ambrulaitis turėjo kitą nuomonę. Čia metimas iš vidutinio nuotolio ir 10-6. Įpusėjus pirmajam kėliniui, Hudsonas. Vakar rungtynėse su Telšiais nebuvo pats geriausias Hudsono pasirodymas šiame sezone, neabejotinai. Vos 7 taškus pelnė jis, taip pat atliko net 7 klaidas, kas išties yra nedovanotina. Albertas Valiulis Ežerūno gretose pasirodo aikštėje ant suolo. Tuo tarpu sėdasi Mantas Virbalas.
čia Kozio metimas. Tik čia pražanga kovojant dėl kamuolio. Ketvirtoji komandinė pražanga. Taigi baudų metimai nebus metami. Na, Raimundas Amburlaitis prasižengė jau antrąjį kartą, taigi pakankamas toks įspėjimas. Čia Remino metimas iš tokio solidaus atstumo nepasiekė tikslo ir lygioje vietoje prasižengė Palanga. Taigi tiesiog padovanoja šansą stoti prie baudų metimo linijos. Albertui Valiuliui, kuris, aišku, norėtų pataikyti geriau, nei tai padarė šiuo atveju. Antrasis metimas kur kas geresnis ir 10-7. Skirtumas belieka vos 3 taškai, Hudsonas. Čia nedaug trūko iki perimto kamuolio. Tiesa, jis palieka aikštę Narušio rankos, jis pamušė kamuolį. Taigi taką ir toliau pratęs Palanga, Hudsonas. Link krepšio metą iš vidutinio nuotolio amerikietis, netaikliai, čia pasiaukojantis Montrimavičiaus žaidimas. Tiesa, nepavyksta ištraukti šio kamuolio iš užribio jam. Hudsonas atkovoja kamuolį, veržiasi į priekį, čia galima skaityti protinga pražanga, stabdanti greitą ataką. Tiesa, už šią pražangą Hudsonas tos mesti baudų, o Deividas Sabeckis prasižengė šioje situacijoje ir iš karto jis yra sodinamas ant suolo, jo paslaugų nebijotinai dar prireiks šiandieną Žerūnui, jo aikštelė pirmą kartą šiandieną pasirodo Linas Janėnas. Na, Hudsonui drebo ranka pirmojų bandymų. Nepavyksta padidinti persvaros iki 4, galbūt tai pavyks padaryti dabar. Būtent tai ir daro amerikietis. Labai gražus prasivežimas link krepšio, tiesa, pritrūko tik vieno dalyko taiklaus metimo. Urbanas. Aki net keli varžovai prilipo prie Urbano ten, čia Kozys prasižengė polime. Atsistumė Ambrulaitį Vitalijus šioje situacijoje. Vienas iš perspektyviausių jaunųjų talentų Lietuvoje. Stovavęs ir ne vieno amžiaus jaunimo rinktinėms. Na, čia Palangoje iki pirmo kėlinio pabaigos lieka 3 minutės. Valiulis. Ieško ten komandos draugo. Paieškos nepavyksta. Urbanas gražina kamuolį į žaidimą. Šiandien mezo nacionalinė krepšinio lygo vyksta taip pat. Nemažai rungtynių, čia perdavimas Koziui. Šiam užkerta kelia toliau link krepšio varžovas ir Kozys tokį sudėtingą metimą atlieka. Nieko nestabaus, kad pataikyti jaunajam Palangos krepšininkui nepavyko. Čia prašoma užtvara. Aurimas Urbanas perima kamuolį, fiksuojama pražanga. Na, Urbanas visai būtų nieko prieš, kad būtų fiksuojama, kad ir nesportinė pražanga. Aišku, to teisėjai nedaro. Na, bet manau vis tiek pakankamai neblogai šis epizodas iš jo Palangai, kadangi Urbanas nieko netrukdamas dabar stoja mesti baudų ir labai tikėtina, kad jis tai darys gerai.
Na, pirmoji bandymo. Sudrebėjo šio krepšininko ranka. Antrasis bandymas kur kas geresnis. Tris taškus jau šiandieną pelnė Aurimas. Taip pat atkovojo vieną kamuolį. Na, visgi žaisti dar lieka labai daug ir nebijoju, kad tie statistiniai rodikliai rungtynių pabaigoje bus gerokai geresni. Čia metimas iš toli nėra tikslus. Bet nuo Mindaugo Remino kamuolys palieka aikštę, ten kovoja dėl jo. Dabar Mindaugui Reminui tenka ir pasikalbėti su teisėjais dėl šio epizodo. Netgi pražanga, atrodo, yra užfiksuota. Na, galima pasakyti, kad šioms rungtynėms teisėjauja vyriausiasis teisėjas Deividas Jurkša, o jam talkina Vaidas Pažemeckas ir Gediminas Cinkutis. Ne, pražangos nėra, viskas kaip ir turėjo būti, tiesiog gražinamas kamuolys į žaidimą šiek tiek užtruko jo gražinimas į aikštę. 5 sekundės lieka šiai atakai, reikia galvoti apie sprendimą, metimas iš toli ir bingo. Laurynas Kirlys pasižymė, pelnydamas 10 komandos tašką, taigi dviženklių skaičius turi dabar tiek Palanga, tiek ir Ežerūnas. Urbanas, geras perdavimas Mindaugui Reminui, šis taip pat labai gudriai sužaidžia, tiesa, atrodo fiksuojama 3 sekundžių taisyklė. Deividas Sabeckis grįžta į aikštę grįžo ir Eimantas Narušis. Čia viena iš pozicinių Ežerūno atakų. Jenėnas. Kirlys. Po 12,5 taško pelno šis žaidėjas ir rezultatyviausias komandoje. Čia toksai įdomus metimas, kurio vertė yra 2 taškai. 12-12. Prasideda paskutinioji pirmo kėlinio minutė. Urbanas. Kamuolys perdavimas į kitą atakos kraštą. Ir čia Eimantas Maksvytis. Vėl veda savo komandą į priekį. Na, kaip prieš sezoną ir buvo galima tikėtis. Jaunųjų krepšininkų rolė Palangoje sulyg kiekvienomis rungtynėmis vis didės ir tie žaidėjai bus vis svarbesni. Čia jau reikia mesti paskutinėmis atakos sekundėmis. Šį metimą atlieka Narušis. O čia jau Mindaugas Reminas, patyręs vilkas, komandos kapitonas, žino, kad nereikia niekur skubėti. Paskutinės sekundės kėlinio tiksi dabar Vitalijus Kozijas. Štai taip, triumfuojantis. Pataiko tritaškį, taigi po pirmojo kėlinio 18-12 pirmauja Palanga, dabar trumputė pertraukėlė. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt.
4 tritaškius per pirmąjį kėlinį pataikė Palanga ir tai yra pagrindinis šios komandos ginklas kol kas. Šiose rungtynėse 2 taškų vertės metimų Palanga pataikė vos 1. Taigi metė 5 kartus, tuo tarpu tritaškių metė ne 9, taigi kur kas dažniau. Renkasi taguoti iš tolimesnės distancijos aikštės šeimininkai. Na ir matome rezultatą švieslentėje 6 taškų. Palangos persvara, rezultatas jau buvo tapęs ir lygus, tačiau 2 sėkmingos atakos iš eilės, iš vieno krašto Maksvytis, iš kito Kozys ir štai tau plus 6. Hatsonas. Trimavičius. Maksvytis. Čia statoma užtvara. Kamalio prašo Aurimas Urbonas, būtent dabar su juo jis. Prašo šiek tiek erdvės, 4 sekundės, Urbonas iš tolimos distancijos atkovoja kamuolį Ežerūnas. Sabeckis. Perdavimas prie tritaškio linijos, kamuolys net neliečia lanko, bet ir toliau su juo išlieka Kirlys. Genėnas. Perdavimas į baudos aikštelę, Eimantas Maksvytis. Sugrėbė šį kamuolį, ten aišku galima padėkoti už sėkmingą žaidimą ir Antanui Bertašiui, kuris ir buvo vienas iš tų kaltininkų. Perimant kamuolį, gražus Urbono perdavimas į baudos aikštelę ir Montrimavičius pelno 2 taškus. Graži kombinacija pasibaigusi 2 taškais iš pokrepšio. Na, sunku Ežerūnui šiame sezone, sunku Ežerūnui ir šiandieną. Čia toks metimas iš vidutinio nuotolio, Janėnui. Pelnyti taškų dabar nepavyksta, Urbonas. Hatsonas. Rezultatyviausias komandos žaidėjas, 17 taškų. 5,5 rezultatyvaus perdavimo šio amerikiečio sąskaitoje. Čia galėjo būti ir dar vienas rezultatyvus perdavimas. Tačiau Montrimavičiui šiek tiek pritrūksta. Na, Pranas Kurdauskas po ilgesnės pauzės grįžta į aikštę. Raimundas Ambrulaitis. Sėdasi ant suolelio. Būtent dabar su kamuoliu Kurdauskas. Ir tikrai komandos vyriausiasis treneris Paulius Bartkus už šį epizodą komandos aukštaugiui nepadėkos. Jau antroji komandinė asmeninė pražanga Skurdauskui. 2 minutės sužaistos antrajame kėlinyje. Trimavičius nieko per daug negalvoja, ryštasi mesti tritaškį. Na tiesa, tritaškis ne visuomet įkrenta į krepšį. Reikia kažką ir kartais įdomesnio sugalvoti. Čia praktiškai prieš visą Palangos komandą priverstas buvo žaisti Skurdauskas ir toks Palangos komandos vieningos pagalbos vis tiek pritrūko tam, kad sustabdyti Skurdauską. Jis pelnė taškus, 20-14 dabar. Hatsonas susidirbo ir asmeninę pražangą dabar. Na, taigi šiandieną Mažeikiai žaidžia su Telšiais, ten į pusės antrajam kėliniui. Rezultatas lygus, 20-20, žaidžia šiandieną ir Vytis su Perlu. Čia ryštavosi mesti iš tolimos distancijos Kirlys. Ir kaip įprasta šiandieną nepavyksta pelnyti taškų, dabar net ir užsidirbama pražanga. Būtent Kirlys prasižengė ir vietoj jo aikštę žengė Jonas Zakas. Vytis pralaiminėja 12 taškų persvarą išvykoje, tiksliau namuose prieš Perlą. Hatsonas. Na,
kol kas ne pačios geriausios rungtynės Hudsonui, čia greitą tritaškį bandė išmesti ir Žerūnas. Išmesti pavyko, tačiau pataikyti ne. Dabar dar vienas antrasis šansas, bet ir juo pasinaudoti nepavyksta. Eimantas Narukis tiesiog susigadina savo statistiką dviem netaikliais tolimais metimais iš eilės. Bertašius. Hudsonas, perdavimas Reminui. Greitai perdavimo ir fiksuojamos pražangos. Na, aišku, sirgaliai dabar norėtų, kad būtų taškai įskaityti, bet visgi epizodas dar buvo prieš metimą, taigi rezultatas nesikeičia. Tiesiog Palanga ir toliau išliks su kamuoliu. Delikatesas žaidžia su Rasais 27-23. Delikateso persvara, Kadimas Grynas grįžo aikštė čia, sužingsniuoja kanadietis, aišku, reikia dar priprasti ir prie to europietiško krepšinio. Kaip žinia, Šiaurės Amerikoje ta žingsnių taisyklė yra traktuojama šiek tiek kitaip. Veržiasi link krepšio prieš kelis varžovus, įlipo į medį tiesiog Zakas. Bet naujas 14 sekundžių savajam šansų turės Žerūno komanda. Genienas. Sabeckis. Meta 3 taškus ir vėl komanda skiria vos 3. Sabeckis turbūt yra ta žmogus, iš kurio Žerūnas tikisi nemažai. Hudsonui pavyksta atkovoti šį kamuolį, o atrodo viskas prarasta. Tačiau staigus ir greitas amerikietis sugeba laimėti šią situaciją. Dabar pats meta metimą iš vidutinio nuotolio ir tai daro gerai. 5 taškų persvara. Sabeckis. Perdavimas į baudos aikštelę. Ten kažkokių variantų nėra, jis atmetamas prie tritaškio linijos. Meta netaikliai Žiukas, pas atkovojo kamuolį, o čia ir klaida. Hudsonas. Perdavimas Bertašiu ir 2 taškai iš pokrepšio. Ir Paulius Bartus po dar vienos nesėkmingos atkarpos prašo minutės pertraukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Komandos grįžta į aikštę, kol žaidimas nevyksta, galima ir toliau pažindinti su to, kas vyksta kitose miestuose. KTU tęsia pagankamai neblogą sezono pradžią iš regionų lygos. Atėjusi komanda šiuo metu pirmauja prieš gerokai atjaunėjusius Žalgirio dublerius, lyginant aišku praėjusį sezoną. Čia toks Skurdavičiaus puskablis nepasiekė tikslo, Kadimas Grynas. Prieš tą patį Skurdavičių metą netaikliai. Na, Šilutė susuduvo Mantingą, žaidžia lygiai, ten 2 taškų. Suduvos atsilikimą, šia Sabeckis meta dar vieną tolimą metimą. Ir paskutinės rungtynės vyksta Klaipėdoje, Klaipėdos nafta, Uneko servisas 31-23 laimi prieš Jonavos sporto klubą. Dabar galime visą dėmesį sutelkti įvykius
Palangos arenoje čia Sabeckis atkovoja kamuolį. Palanga ruošia dar vieną keitimą. Čia Kadimas Grynas be pražangos sugeba pagriebti šį kamuolį. Jonathanas Hudsonas visiškai iš pokrepšio be didesnių problemų. Ruošia keitimą Palanga, kadangi rotacija nėra pati didžiausia, tas solelis nėra pats didžiausias, taigi dažnai tenka atlikinėti keitimus Povilo Šakinio komandai. Na, aišku, būna tokių rungtynių, kai ir be keitimų žaidžia komandos lyderiai, Reminas. Perdėjimas po krepšių Bertašiui, fiksuojama pražanga. Mantas Virbalas neteisus. Šioje situacijoje užsidirba asmeninę pražangą ir tai jau yra ketvirtoji komandinė. Imantas Maksvytis ir Antanas Bertašius sėdasi ant suolo, tuo tarpu Aurimas Urbonas ir Antanas Montrimavičius grįžta į aikštę šiek tiek pailsėję. Na, ne pačios rezultatyviausios rungtynės. Čia klaida. Šansas greitai Žirūno atakai. Žiūrime, kuo viskas pasibaigs. Metimas iš tolimos distancijos ir Jonas Zakas nepasinaudoja puikią galimybę sumažinti atsilikimą iki trijų. Čia labai gražus perdavimas ir koks dėjimas iš viršaus, Kadimas Grynas. Na, šiek tiek primena praėjusią sezono Palangą, kai komandai atstovavo Taitusas Robinsonas. Ten mes galėdavome matyti nuolatos efektingų dėjimų. Čia Grynas pademonstruoja tai, ką buvęs komandos aukštaūgis Laftmanas nesugebėjo padaryti. 29. 20 dabar yra toks rezultatas. Lieka žaisti šiek tiek mažiau. Nei 3 minutės antrajame kelnyje. Virbalas susiriša batą ir sportinį batelį ir žaidimas gali tęstis. Sabeckis. Timas iš toks, galim skaiti, iš pokrepšio. Nesunkiai sekasi rinkti taškus Ežerūnui. Į pabaigą antrasis kelnys su taškų komandos sąskaitoje tik 20. Pražanga fiksuojama dabar. Tiesa, Urbonas stos mesti baudų. Jonas Zakas sėdas ant suolo, nieko per daug gero nenuveikęs. Gauna iš ten yra šiek tiek patarimų, vietojo grįžo Imantas Narušis. Čia Urbonas meta baudas, na, neipatingai užtikrintai šiandieną šis. Šis žaidimo elementas sekasi Aurimui. Kas antrą, galima sakyti, baudą pataiko Urbonas. Dabar komanda skiria ir 10 taškų. Rekordinė persvara, turbūt galima sakyti taip. Dviženklis pranašumas, aišku, tą skirtumą kuo greičiau norėtų sumažinti svečiai iš Molėtų. Sabeckis. Narušis. Prieš Urbaną reikia mesti paskutinį ataką į skirtą laiko sekundę, kamuolys net neliečia lanko. Na, aišku, komandos ir klimatas turbūt nėra super geras. Visgi kur kas geresnės nuotaikos, kai komanda laimi. Čia Antanas Montrimavičius sunkus metimas, leidžiantis Palangai padidinti pranašumą iki 12. Pociukonis. Dabar fiksuojama pražanga polime, jau prieš tai buvo toks diskutuotinas epizodas. Pranas Kurdauskas užsidirba pražangą ir atrodo net fiksuojama ir techninė pražanga. Pranas Kurdauskas sėdasi ant suolo.
Skurdausko netgi jau ketvirtoji pražanga. Taigi šiam komandos krepšininkui laukia ilgos minutės ant suolo. Čia gauna bloką Kadimas Grynas. Nepasigailėjo Mantas Virbalas šioje situacijoje puolėjo iš Kanados, būtent dabar jis atkovoja kamuolį, o Jonathanas Hudsonas įžaidžia šią ataką, perdavimas čia, bet suklysta palanga, tiesiog padovanodama šansą sumažinti atsilikimą Ežerūnui. Deividas Sabeckis sėdasi ant suolo. Komandos lyderis pagal taškus, šešis pelnė Sabeckis vietojo. Aikštėje pasirodė būtent prieš tai su kamuoliu, būtent dabar su kamuoliu esantis Janėnas. Paskutinė minutė ketvirtyje tiksi dabar, čia metimas iš tolimos distancijos yra sėkmingas, Eimantas Narušis mažina atsilikimą iki devynių. Aišku, tų sėkmingų metimų Ežerūnas norėtų kur kas daugiau. Ir kad tie metimai būtų nuolatiniai. Hudsonas. Čia Kadimo Grino užtvara atsiranda erdvės Hudsonui, bet ta susikurta erdvė nepavyksta pasinaudoti. Čia Aurimas Urbonas vagia kamuolį aikštės viduryje. Fiksuojama nesportinė pražanga. Ir štai tokia kėlinio pabaiga. Raimundas Ambrulaitis atrodo pažeidžia taisyklės. Eimantui Narušiui visgi fiksuojama pražanga. Be abejo. Na, Aurimas Urbonas. Baudos per daug gerai nekrenta šiandieną. Galbūt ir nėra pats blogiausias variantas. Ežerūnui tiesa... Pirmojų bandymų ranka nedreba vienam iš komandos lyderių, dvi iš dviejų dabar. O Povilas Šakinis dabar prašo minutės per trukėlės, kadangi laukia paskutinė taka ketvirtyje. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai. Lieka vos 10 sekundžių. Pirmojoje rungtynių pusėje palanga bus su kamuoliu būtent dėl šios priežasties. Komandos strategas ir paprašė minutės per trukėlės, kad būtų galima nuspręsti, koks sprendimas bus priimamas paskutinės atakos metu ir žinoma. Palangos krepšininkai norėtų išėti dar geresnėmis nuotaikomis, padidindami pranašumą. Pirmavičius meta besibaigiant kėliniu ir meta taikliai. Taigi štai taip. Po antrojo kėlinio rezultatas švieslentėje aiškus, 36 taškus pelnė palanga 23. Atsakė Žerūnas, manau, kad dar nėra viskas aiškus šiuose rungtynėse ir laukia įdomi. Antroji rungtynių pusė. Susitiksime po jos. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis.
Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Esi Mezon nacionalinės krepšinio lygos rungtynė susitinka aikštės šeimininkai Palanga. Šiandieną jiems iššūkį metą Molėto Žerūnas po pirmųjų 20 grynojo žaidimo laiko minučių. Palanga pirmauja 13 taškų persvarą 36-23. Na, gerokai anksčiau iš rūbinių grįžo Žerūnas. Galbūt neturi apie ką per daug diskutuoti komandos treneris su žaidėjais. Visgi, aišku, iškelti baltą vėliavą vos po dviejų kėlinių būtų ne pats geriausias sprendimas, kalbant apie rezultatyviausius žaidėjus tiek vienoje, tiek kitoje komandoje. Galima sakyti, Antanas Bertašius yra rezultatyviausias visų šių rungtynių žaidėjas. Jis pelnė 7 taškus, niekas daugiau nepelnė nei vienoje, nei kitoje stovykloje. Tuo tarpu Žerūno sudėtyje Deividas Sabeckis žaidžia antrasias rungtynes, vilkėdamas šios komandos marškinėlius. Šiame sezone jis pelnė 6 taškus. Na, pagal atkotus kamuolius pakankamai įdomu, nes tos kamuolius geriausiai kovoja ne patys aukščiausi komandų krepšininkai, tiek Jonathanas Hudsonas, tiek Mindaugas Reminas. Jų atkovojo 4, taip pat atkovojo 4 ir aukštaugis Kadimas Grynas. Na, 4 atkovojo ir Žerūno komandos atstovas Linas Genėnas. Na, pagal rezultatyvius perdavimus čia vienareikšmiškai karaliauja komandos Palangos komandos kapitonas Mindaugas Reminas. Atliko net 5 rezultatyvius perdavimus. Čia prasideda antroji rungtynių pusė. Pirmoji ataka priklauso Žerūnui. Sabeckis. Prašoma užtvara. Andrulaitis. Perdavimas į baudos aikštelę. Ten dvigubinama gynyba. Kamuolio nepavyksta sugraibyti Raimondui Ambrulaičiui. Ir čia pirmoji klaida trečiajame kėlinyje. Na, pagal klaidas ir toliau pirmauja Žerūnas. Jų jau atliko su šiuo, įskaitant šį jau 12 klaidų. Čia šiek tiek slysteli Hudsonas. Na, čia savaja klaida atsako ir Palanga. Jų atliko dabar jau 7, taigi kamuolį labiau brangina aikštės šeimininkai.
Taip pat palangiškiai ir atlieka ir daugiau rezultatyvių perdavimų, taigi labiau komandiškai žaidžia jie. Na, tritaškiai, kalbant apie tritaškius, per pirmą kėlinį vien palanga pataikė keturis, o dabar jau prasidėjo trečias kėlinys, tie keturi ir toliau išlieka, tuo tarpo Žirūnas jų pataikė penkis, čia sudėtingas metimas iš vidutinio nuotolio, Mindaugas Reminas atkovoja kamuolį, žingsniai čia nėra fiksuojami, čia, o dabar aikštės viduryje. Fiksuojama pražanga prieš Mindaugą Reminą. Na, Hudsonas čia su Reminu pasikalba, šiek tiek pajokauja apie praėjusį epizodą, kur abu palangos žaidėjai dalinosi gamulio taip, kad vos jo neprarado. Hudsonas. Daugas Reminas šaudino varžovą, perdėmas gal prie tolimos distancijos. Atrodo net mindamas, kam minė liniją Grynas, taigi net jie ir būtų pataikęs. Šį metimą kanadietis būtų įskaityti du taškai, tačiau ir tų dviejų taškų nėra. Tuo tarpu Antanas Bertašius prasižengia trečiąjį kartą. Taigi reikės šiek tiek pasisaugoti šiam palangos aukštą ūgiui. Na, čia tiesiog perdėjimas Aurimui Urbanui, bet dabar ištasi dar vieną metimų Sabeckis. Pirmoje rungtynių pusėje du tolimus metimus pataikė jis. Čia Hudsonas iki galo, bet Žirūno žaidėjai padarė visą, kad tai neįsipildytų. Čia du taškai. Du taškai ir pražanga. Būtent toks teisėjų sprendimas. Taigi šansas dabar sumažinti skirtumą iki 10 taškų. Ambrulaičiui to padaryti nepavyksta ir nepavyksta išpildyti viso epizodo maksimaliai. Ne visgi per daug skūstis turbūt, aišku, irgi negalėtų Žirūnas. Sonas ieško komandos draugų, čia nelabai. Gražiai sužaidžia palanga, slysteli Reminas, čia ir pavėluotas Hudsono metimas, nors jis yra taiklus, na, nepasižiūrėjo, atrodo į švieslentę, kad ten jau tiksi paskutinės sekundės ir tiesiog pavyksta išlaikyti esamą rezultatą Žirūnui dabar. Na, perspektyva yra, aišku, jį dar labiau sumažinti, bet fiksuojama pražanga puolime. Atrodo, persigalvoja dabar neteisė. Iš pradžių buvo priimtas sprendimas skirti pražangą puolime Ambrulaičiui. Vėliau teisėjai pasitarė, nusprendė, kad palangos atstovas buvo neteisus. Toks įdomus epizodas, Povilas Šakinis. Taip pat nėra patenkintas tuo, net dabar tenka jam išklausyti ir teisėjų pretenzijų, kad reikėtų. Šiek tiek ramiau su emocijomis, Snabeckis. Ir balas, čia labai gražus šio krepšininko žaidimas, tuo tarpu palanga. Labai greitai perėjo į kitą aikštės pusę. Perdavimas atgal prie tritaškio linijos ir Antanas Bertašius. 39-27. Čia susipina kojos Hudsonui, Sabeckis tuo nepasinaudoja. Aurimas Urbanas atkovoja dar vieną kamuolį. Reminas. Na, čia net nesuprasi, ar čia metimas, ar perdavimas. Aišku tai, kad yra fiksuojama pražanga. Tapo Mindaugas Reminas įsirašė ir dar vieną rezultatyvų perdavimą. Jų atliko 6, o Bertašius dar ir mes. Dar atliks ir baudos metimą. To padaryti nepavyksta, tačiau
komunikacijos pritrūko Ežerūnui, na, turbūt galvo, kad bus metami du baudos metimai. Tiesa, epizodas buvo, kai buvo pelnyti du taškai ir fiksuota pražanga, taigi labai neapdairiai sužaidė Ežerūnas šioje situacijoje. Šiuo tarpu Bertašius pelnės penkis taškus palangai iš eilės, dabar sėdasi ant suolo Antanas Montrimavičius. Grįžta į aikštą, taigi ir toliau matysime vieną Antaną aikštėje. Hudsonas. Grįžtasi metimui pats amerikietis. Na, po 17 taškų pelno jis. Taigi kol kas jam dar labai toli iki įprastos statistikos, šiandien jų pelnė vos 5. Ne, visgi jau pelnė 7 taškus Hudsonas. Taigi, na, laiko dar yra ir nebijotinai, jis pelnys ne vieną ir ne du taškus dar. Čia to tarpu Ežerūnas atsako savais argumentais. Tritaškį metimą smeigia svečiai, čia dar ir sugeba pavokti kamuolį Ežerūnas. Pacukonis. Dirbala. Pacukonis, 5 sekundės šiai atakai, jis prieš Hudsoną. Ten pagalvo dar prisijungė Urbanas, metimas labai netaiklus. Ir baigis tiesiog atakai skirtas laikas, kadangi kamuolys nelietė lanko. Taigi sausiems iš balos pavyksta išlipti dabar palangai. 41-30. Toks svarbiausias rezultatas. Statistinis rodiklis švieslentelėje. Urbanas ilgai sulaiko ore ir tas jo epizodas puikus. Na, drąsų žaidėjas nebijo veržtis link krepšio net ir prieš aukštesnius varžovus, turi ir tos jėgos, čia savais taškais atsako ir Ežerūnas. Grynas, Mindaugas Reminas, toli nuo tritaškio linijos, bet tas atstumas netrukdo Mindaugui Reminui pelnyti tritaškio metimo. 46-32 rekordinė palangos persvara, perdėmas prie tritaškio linijos, dabar Virbalas meta iš vidutinio nuotolio, mažindamas šiek tiek atsilikimą. Mindaugas Reminas ir dar vienas dėl tritaškis taiklus. Na, dabar ant bangos yra Mindaugas Reminas. Vitalijus Kozys grįžta į aikštę palangos komandoje. Kadimas Grynas atsisėdo pailsėti. Aišku, poilsis yra reikalingas, žinant, kad ne pats ilgiausias suolelis palangos gretose, o čia tiesiog visiška katastrofa. Pranas Kurdauskas atiduoda kamuolį tiesiog į užribį, tikėdamasis, kad galbūt ten bus kas nors iš jo komandos. Taip, aišku, neatsitiko. Čia Hudsonas, perdėjimas prie tritaškio linijos, Mindaugas Reminas. Na, šį kartą Reminui nepavyksta pataikyti, bet ir toliau jis su kamuoliu prieš aukštesnį varžovą, kur kas judresnis yra Reminas, tačiau šioje situacijoje taškų jis nepelnė. Virbalas, na, nesukėlė didesnių sunkumų Virbalui tą Hudsono gynybą, gerokai žemesnis amerikietis yra, taigi
baudos aikštelėje nėra pats pavojingiausias ir pats geriausias gynėjas jis čia Antrimavičius nesugeba pelnyti taškų tuo tarpu palanga užsidirba ir pražanga penktoji komandinė pražanga Vitalijus Kozys prasižengė trečią į sykį tai yra jau penktoji komandinė pražanga Na, čia baudos metimo nesugeba pataikyti Ežerūnas ir aišku norint kovoti labai svarbu pataikyti tas baudas Hudsonas už tai ir baudžia neimėsi tu įmes tau bet galima sakyti ir taip Cukonis aktyvi remino gynybą čia ir balas ir Aurimas Urbanas vagia kamuolį pražanga net nėra fiksuojama na iš ties toks įdomus epizodas Hudsonas meta iš tolimos distancijos taikliai 54-38 Paulius Bartkus Ežerūno komandos vyriausias treneris prašo pertraukėlės internetas turi būti toks pat neribotas kaip ir tavo norai dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose geriausi pasiūlymai mezon.lt Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gfleasingas.lt Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt Gerą atkarpą žaidžia palanga, sugeba padidinti pranašumą. Iki 16:54:38, na, pamažu. Rungtynės ima slysti iš Ežerūno rankų. Na, galbūt bręsta jau ir 11-asis. Molėtų komandos pralaimėjimas iš eilės. 12 rungtynių skaitant šias, 11 pralaimėjimo, na, tikrai. Nieko gero ir svarbiausia, kad pirmąsias sezono rungtynės prie Žalgirio dublerius Ežerūnas laimėjo. Čia pavyksta apsiginti palangai. Šansas surengti savąją ataką. Urbanas. Daug kovos čia. Perdavimas Montrimavičių Reminas. 10 sekundžių šiai atakai. Visiškai laisvas ten buvo Urbanas. Kerta per rankas jam Virbalas ir būtent Virbalo yra fiksuojama pražanga antroji asmeninė. Ketvirtoji komandinė. Taigi už kitas pražangas Žerūnui teks susimokėti. Na, valiuta bus baudos metimai. Andrimavičius. Virbalas griebė kamuolį. Nieko šioje atakoje išpešti nepavyksta. Molėtų komandai. Montrimavičius. Montrimavičius prieš porą varžovų sėkmingai žaidžia šiame epizode. Antanas, komandas skiria 18, Mindaugas Reminas perima ir kamuolį. Taigi šansas padidinti pranašumą iki jubiliejinio 20-ojo taško. Hudsonas prieš gerokai aukštesnį ir didesnį varžovą. Perdavimas atgal prie tritaškio linijos Reminui. Virbalas atkovoja šį kamuolį, prasideda paskutinioji
trečiojo kelnio minutę. Iki galo čia veržiasi rezultatyviausias sezono komandos žaidėjas po 12 taškų metantis Laurynas Kirlys. Komandas dabar skiria 16 taškų. Montrimavičius prieš du krepšininkus be pražangos tiesa ir toliau su kamuoliu išliks palangiškiai. Mantas Virbalas sėdasi ant suolo. Albertas Valiulis pasirodo aikštėje vietojo. Hatsonas 6 sekundės. Ir išsilink krepšio perdavimas prie tritaškio linijos laisvam Urbonui. Šis iš toli meta nepriekaištingai. Vienuoliktasis Aurimo Urbono taškas. Čia savuoju savai bandė atsakyti Ežerūnas. Tiesiog, kad bėgės Reminas meta štai tokį metimą. Teisėjai rodo, kad taškai skaityti ir 62-40 pasibaigus trečiajam kėliniui. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Šešis tritaškius trečiajame kėlinėje sugebėjo pataikyti Palangos komanda. Tiesiog įspūdingai užbaigdama trečiąjį kėlinį, tiksliau trečią kėlinį, įspūdingų stiliumi paskutinę kėlinio sekundę užbaigė Mindaugas Reminas. 12 taškų komandos kapitono sąskaitoje Mantas Virbalas. Ežerūno komandoje į tai atsakė pelnydamas 14. Taigi prasideda ketvirtasis šių rungtynių kelnys, 22 taškai skiria komandas, tai yra rekordinė persvara be jokios abejonės. Čia be pražangos pavyksta apsiginti Ežerūnui. Antanas Montrimavičius buvo to epizodo smaigalyje. Sabeckis perdamas atgal prie tritaškio linijos prieš Pociukonį ginasi Urbonas, krinta ant grindų būtent jis, bet ir toliau su kamuoliu išlieka Molėtų komanda. Na, svarbiausia, kad tas sekundės išnaudotų produktyviai Ežerūnas, kas iš to, jeigu tu laikai kamuolį, bet nepilnai taškų. Čia toks metimas iš vidutinio nuotolio, Albertas Valiulis. Pasižymi mažindamas atsilikimą iki 20 taškų Aurimas Urbonas. Hatsonas, vėl Urbonas. 11 taškų, dabar atliekamas perdavimas Mindaugui Reminui. Antanas Montrimavičius sukūrė dar vieną šansą savai komandai, atkovodamas kamuolį. 9 sekundės šiai atakai, Mindaugas Reminas. Jau reikia desperatiškai atlikti metimą ir Mindaugas Reminas. Na, tiesiog nėra ką ir pasakyti, kai tokius metimus pataiko šis komandos kapitonas. Neįtikėtinus tritaškius šiandieną pataiko jis. Dar ir pražanga puolime užsidirba Molėtų klubas. Talijus Kozys sėdas ant suolo po šiokios tokios
pertraukėlės. Kadimas Grinas grįžo į aikštę. Nebus matyti, kaip įsivažiuos tas Grino ir Hudsono tandemas. Manau, kad jis išties galėtų būti įspūdingas. Čia ir toliau su kamuoliu išliks Palanga. Tiesa, laiko šią atakai yra labai ribota. O 7 sekundės Hudsonas. 4. Daug klaidinančių judesių, perdavimas Urbanui ir nespėja atlikti metimo Aurimas Urbanas. Na, nebijotinai per ilgai su kamuoliu užsibuvo Jonathanas Hudsonas. Visgi spėjo 10 taškų pelnyti Hudsonas, bet taip pat atkovojo ir 5 kamuolius, bet liko 4 rezultatyvius perdavimus. Taigi komandiškai žaidžia jis efektyviai, tai yra svarbiausia ir aišku, ko nori komanda, kad ji, kai jai sektųsi, reikia žaisti komandiškai. Čia fiksuojama pražanga. Metimo laiku prasižengta prieš Raimundą Ambrulaitį ir jis stoja mesti baudų. 6 tašką pelno dabar jis. Iš 4 2 baudos. Tokia jo statistika. Pataikyti antruoju bandymu nepavyksta, taigi šiek tiek susigadina dar savo statistiką Ambrulaitis. Čia kovoje dėl to kamuolio fiksuota ir pražanga. Adomas Žiukas. Žirūno komandoje pasirodo aikštėje, sėdęs ant suolo Marius Pociukonis. Bos 2 taškus pelnė šiandieną Marius. Grynas. Atrodo sužingsniuoja. Kadimas Grynas, aišku, nusivylęs. Kanadietis dėl tokio teisėjo sprendimo. Antranas Bertašius tuo tarpu grįžta į aikštę. Pasimėgauti šlovės spinduliais. Jo komanda užtikrintai pirmauja. Laikas sulyg kiekviena ataka tirpsta. Čia ir Maksvytis sugeba atkovoti kamuolį. Galima sakyti, kad Palangai liko tik formalumas. Urbanas. Perdavimas į kraštą Grynui. Šio metimas 2 taškų vertės yra sėkmingas. 5 taškai. Kanadiečio sąskaitoje fiksuotinėma pražanga prieš Sabeckį metimo laiku. Na, Grynas pelnė 5 taškus, atkovojo 5 kamuolius, taigi štai, neblogai atrodo šis legionierius. Žaidimo minučių sulaukė jis. Na, jau komanda leidžia pasireikšti ir epizodinėmis rolėmis pasižyminčiai žaidėjais. Aurimas Urbanas sėdas ant suolo, laimingas, patenkintas, padarė daug, padarė tai, kad komanda dabar pirmautų 22 taškų skirtumų. Mantas Valčiukas sulaukė savo šanso. Grynas. Ir dar vieni Kadimo Grino žingsniai. Valčiukas vidutiniškai žaidžia po 8 minutes. Na, tų minučių jis aišku sulaukė, kai Palanga žaisdama svečiuose nuolatos patiria nesėkmės dideliais skirtumais. Aišku, Povilas Šakinis, protingas strategas, leidžia tokiomis akimirkomis pailsėti ir saviems lyderiams. Taigi Valčiukas tuomet sulaukė savų šansų, visgi sugeba pelnyti vos po vieną tašką. Taigi neįtin efektyviai sugeba pasinaudoti jomis jis. Na, tiesa, nereikia kažko stebuklingo norėti. Tai pirmai tokia profesionalesnė komanda. Iki tol Mantas žaidė mėgėjų čempionatuose. Sabeckis. Ryštas įmetimų jis. Čia fiksuojamas ginčas su kamuoliu ir toliau.
išlieka Molėtų Žerūnas, o tarpu Povilas Šakinis. Palangos treneris prašo pirmosios minutės pertraukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. 20 taškų persvaro liko žaisti kiek daugiau nei 6. Minutės ketvirtajame kelinyje užtikrinta Palangos persvara. Galima sakyti, tos pamatus ją komanda dėjo visų rungtynių metu. Visus tris kelinius laimėjo Palanga. Na, jeigu tas ketvirtasis kelinys nebus ypatingai sėkmingas, greičiausiai nebus dėl ko per daug liūdėti. Čia metimas iš tolimos distancijos. Ir 67-50. Aišku, laiko dar yra daug. Tokį 17 taškų pranašumą tikrai galima ištirpdyti, kad įmas Greinas. Štai taip. Na, parodo, kad ir šis kanadietis moka pataikyti iš toli, dabar nesugeba ir perimti kamuolį, šansas greitai atakai. Bertašius, čia Antanas Bertašius tiesiog skraido. Monstriškas dėjimas, 72-50 sukeliantis emocijų protrūkį Palangos arenoje. Na, prieš tai Grynas pataikė tritaškį, po to sugebėjo perimti kamuolį, taigi sėkmingi epizodai šiam sportininkui. Eimantas Maksytis dabar prasižengė trečiąjį kart. Trečioji komandinė pražanga išties. Geras dėjimas. Geras Bartašiaus dėjimas. Čia dar viena Palangos pražanga. Mantas Valčiukas prasižengė pirmą kartą. 5:22 lieka ketvirtajame kelinyje. Prašomas kamuolys čia. Nesunkiai susidaroja su Valčiuku. Eimantas Narušis pelno savuosius taškus. Septynis taškus pelnė Narušis. Šiandieną Kadimas Grynas bandė dar kamuolį išgelbėti, išlaikyti komandos rankose Bertašius. To padaryti jam nepavyko. Čia toks metimas nuo lentos. Ambrulaitis pelno 8-ąjį tašką. Tuo tarpu Jonathanas Hudsonas įžaidžia kamuolį. Pražanga prieš Mantą Valčiuką dabar. Eimantas Narušis yra neteisus, aišku, per daug ir nesiginčia dėl to epizodo, tiesa, ketvirtoji esminė pražanga. Ir prasižengti jis jau nebeturi teisės, kitu atveju teks sėsti ant suolo. Hudsonas daug kovos kovojant po krepšių. Šį kartą šią dvikovą sugeba laimėti Ežerūnas, laimi ir dar vieną, čia kamuolys atitenka Palangai. Eimanto Narušio kamuolys paliko aikštę. Hudsonas. Maksvytis šokdina varžovą, atmeta kamuolį Grynui. O
Grinas žingsnio ir dar sykį. Na, pats tiesiog klausė teisėjų, nu, kas buvo ir tiesiog švilpimų palydimas šis teisėjo sprendimas. Na, didžioji dalis Grino klaidų būtent yra. Žingsniai. Na, aišku, kai komanda pirmauja praktiškai 20 taškų skirtumų, dabar belieka 16, aišku, būtent, kai komanda pirmauja užtikrinta persvara, tie žingsniai nėra tokie brangus, ta klaida neturi tokios didelės vertės, aišku, jeigu Grina žingsniuotų ypač svarbiose rungtynėse, kurios vyksta taškas į tašką, būtų kur kas liūdniau. Tuo tarpu su metimais iš vidurinio nuotolio kanadietis problemų neturi. Čia savojų metimų atsako Narušis. 74. 59 tenka ir pavalyti aikštės parketą. Mindaugas Reminas. Grįžta į aikštę. O tuo tarpu Molėto Žerūnas prašo dar vienos minutės pertraukėlės dabar. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. 15 taškų pranašumo turi Palangos komanda, žaisti lieka netiek ir daug, vos 3 minutės ir 11 sekundžių. Na, visokių stebuklų būna ir, aišku, pabandys įsigelbėti nebijotinai ir Ežerūnas, matome, pasirengė ir šiek tiek paspausti varžovus. Visgi čia tas spaudimas buvo toks labiau parodomasis. Antanas Bertašius. Kamuliu jis, labai gražus perdavimas Mantui Valčiukui ir šis nesugadina epizodą, pelno 2 taškus, atidaro savo taškų sąskaitą šiandieną ir aišku pagerina savo vidurkį, kuris įprastai būna vienas taškas per rungtynės. Čia savojų tritaškių metimų. Atsakė Mantas Virbalas. Efektingai žodžio jis, o čia dar vienas Antano Bertašiaus skrydis. Na, tikrina šiandien Antanas lankų galimybės. Sabeckis gauna bloką. Na, vienas po kito efektingi epizodai Palangos arenoje. Džiuginantis aistruolius, Bertašius negana to pasižymė ir tolimų metimų. 81-61. Vėl 20 taškų. O čia ir sužingsniuoja Mantas Virbalas. Sabeckis sėdasi ant suolo. Vietojo Linas Janėnas pasirodo aikštėje. Nepelnė taškų šiandieną Janėnas, įprastai pelno po beveik 4. Taigi šio žaidėjo indėlio pritrūko Grinas. Net ir Grinas pataiko iš toli dabar. Na, visiška dominacija besibaigiant ketvirtajam kėliniui ir dabar išties galima tikrai konstatuoti
Palangos pergalė. Čia dar ir pameta kamuolį Ežerūnas. 11-asis pralaimėjimas iš eilės. 12 rungtynių viena pergalė. Tuo tarpu kitose arenose vyksta įdomių dalykų. Valčiukas. Pataiko Mantas Valčiukas. Čia paskutinė minutė netrukus prasidės. Taigi mažai kai 10 taškų persvara pirmąją prieš Telšį. Šiokia tokia galbūt ir sensacija. Visgi Telšiai išties atrodo labai neblogai reguliariajame sezone. Eimantui Maksvyčiui nepavyko perimti kamuolį. Čia dar vien. Čia savo tritaškį pelno Domas Žiukas. Vytis atsilieka prieš perlą klaida. Visgi skirtumas per didelis, kad būtų galima išsigelbėti. Delikatesas lygiosiomis rungtyniauja su Rasais. Katu užtikrintai pirmauja prieš Žalgirio dublerius. Kadimas Grinas be pražangos apsigina. Šilutė pralaimė Sūduvai Mantingai. 10 taškų persvara. Čia Grinas. Ir 2 taškai fiksuojami, negana to ir pražanga. Ir nafta Uneko servisas 82-62 pirmauja prieš Jonavą. Tokie reikalai turnyrin, tokie reikalai čia. Kadimas Grinas pelno ir baudos metimą. Na, Ežerūno toliau laukia dvejos rungtynės. Namuose jie žais su Telšiais. Po dienos laukia išvyka į tos pačius svečius. Rungtynės vyks, aišku, Mažeikiuose, bet varžovas bus Telšiai. Čia atrodo teisėjas nusprendžia įdomiai, atiduoda kamuolį Ežerūnui, tiesiog mindamas liniją. Ten išmetė kamuolį Mindaugas Reminas, bet aišku, įtakos tai nelabai beturi. Tuo tarpu Palanga ketvirtadienį žais su Marijampolės Sūduva Mantinga, penktadienį išvykoje su ta pačia Marijampolė žais Palangiškė. Iškovota penktoji pergalė, sveikinimai Palangos ir galiams. 11 rungtynių iš eilės pergalės pasiekti nepavyksta Ežerūnui. Mūsų transliacija visiškai priartėjo prie pabaigos. 87-67. Toks yra galutinis rezultatas. Delfi TV komanda ir komentatorius Vilhelmas Vladykas sako jums sudė ir iki kitų susitikimo. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt.